dienos. Slapdionklai. Kaip? Ir dydės čia terbaitis. Koks dydis. Kabinėjas pubiškė, tik ne tas, ko reik. Na, gal į lydekėlą sujudės. O, pirmas silkė. Šokam. Na, viskas. Malonu buvo. Gal netyčiom atsikabinti, ne? Na, ne, tai ne, kaip sakyti. Nu. Bartų nelankstam čia. Gražuola. Opa. O, tak mūsų gražuola. Hupt. Va, čia terbaitis vis burdytėjai, einam paleidinėti, nu ir toliau tęsiam. Na, gražia, dar vien silkelą, taip pat. Žalankos jūs. Va, silkė. Ir vėl klasiok. Tamsus juodsoks rodė krizifišą vežiuks. Ir patsai čia terbaitis. Dėjo visokių baltų ryškalų kažkaip ne. Tamsos nori pakolkas. Gal į pavakarį bus kitaip. Visas tokios kaip sukertas. Va, visas mano džiaugsams.
mūsų paimant vėlę kaip. Einam. Tip, pasilikinit. Hup. Klasiok. Aišku, pasiautyt smagu, bet dydis imponuotų labiau. Taip. Šipt. Nepyk, gražuola, nepyk. Taip. Greitai mes jo čia. Hupt. Nu, fotografuosim. Ir visas į to pusę, kad čiump. Taip, viskas greitai, viskas gražiai. Su visas gražiais paleidimas. Tik toks dydis, bet vis tiek smag. Oi. Įdomumą dėliai pridėsiu prie liniuotės. Nu, šitą mažesnę biškelį, kokį 40. Pasisų gražuola. Ir tikrai. Opa. Nu va, sako, kiam 7, kiam 8. Bet čia jau ta mažesnė, tai čia reiškia. Kokios 2-3 buvo net ir legalios. Nu, okei. Okay. Turi abesnių, kaip pripranti, tai truputėlį sunkiau vėl adaptuotis prie tų mažykių ir suprast, koks tas dydis. Tai vis pasimatuoji tiesiog dėl savęs. Iš tokia kiekia dažnai norėtus, kad, nu, įlėktų ten, nežino, aš taip vis atskaito, jeigu ten 2-3 tokios arti legalumą, ten netol 50 cm ar ten 50 cm. Aš taip visad skaito, kad sveiks telkins yra, kai įlė kas treč, galbūt kas ketvirt lydekio tokių 2-3 kilogramų. Ar ten, nežino, 2-3 tokios arti nelegalumą, legalumą ir ten kokį vien ten pusantrinę, kad galbūt sako, kokių 3 kilogramų, 2-3. Tada aš mano toks jausams, net ne jausams, bet nu, kiek esu pastebėjęs vandens telkiniu, tikrai tada jauti, kad vanduo gyvs yra, balta žuvis stambesnė yra, vis vandens telkins yra toks, nu, tvarkingesnis. Bet kai to gaudai praktiškai visada, va, būtent tokia dydžia, kurias suleidž, sakykime, ar nuomininks, kuris prižiūri vandens telkinį ir vos neužmetų kiotų, jinai va būtent tokį ir tekiom, o paskui, kai tik gaun legalumą, jen būn suėst, nu, va tada ir yra didžiausia problema, kad jos tikrai didesnis nelabai gali ir užaukti. Ir jau čia nieką nepadarys, kad ir kaip kaltintom žmonės, nu, sako, truputėlį gal Op, bekalbant. Va, dar vien žaliank, žal kaip vėlims, jį bygt vaidą. Op, gražuola. Opa, šit.
tad turėtų būti jau kaip priklauso. O, bet aš noriu tokio gražio žalio spalvą nufotografuoti. Jį byt vėlio, ką žalia. Gražiai. Hopt. Ir aišku, leidžiam, bet kalbas nėra. Tai va toks pusiau legals, pusiau nelegals, kaip sako, stengiasi visi ten detemti kitos liniuotės vietoj tą, kad kažkaip bandyti rodyti savo, kad jinai gal per mažai yra, nereiktų, kad suglausti ten visko iki paskutinę ištempė, vos ne gyro pastatys. Bet ir kaip ir, sako, ne, ką čia nepadarys. Toks atgyvenims, toks tas žmonių samprat. Vyresnių. bet. Su viltim, kad viskas bus gerai. Įbytėte. O. Labai malon. Atsikratėm. Nesterždam rankų. Opa. Ui. Vėž baigsiu mauroti belia kaip. Opa. Nu ko, šiandien taip suprantu. Teks atidirbti būtent tokiam tipaž su mažom žuvim. Galvoju, gal padarys tokio ne tai kad dviejų, bet varytau važiuoju tada pabandyti kitą užtvankėlę ir pasižiūrės, koks skirtams bus. Nes čia tai įvytvailio kvien mažas. Ten nežino, gal 9 pagavo, gal jau 10 buvo. Tai iš jų gal 3, nu 4 maksimum. Tai 50-53 galbūt buvo. Nu tai stebuklą nėra. Bet aišku, čia kaip jau ir minėjo, tvenkiant pajot, kaip priklauso. Tai jau čia stebuklai ir tikėtis nėra ką, kad čia 2-3 kilogramus kelps, nors čia visur Lietuvoje labai sunku su jom, nes tikrai presijungs didžiulis yra. Bet ką, malonė pusdieniuko, ten sako, nu 4 kažkur pradėjo žiūrėjo, tai ką, čia jau labai viskas sok. Saulytės, o kaip tik tokios nebebuvo, nešalt, bet ir nėra dar taip tragiškai karšt, kaip tas dienas buvo. Vytvailiok. Nu, chalier. Oi, su visom žolėm tenktai slupti. Oi, oi, oi. Bet pyktas, smagačiu, nors už tiek, kaip sakyti. Jau. Žalias kaip mano guminuks. Konkrečiai. Oi, oi. Viskas. Va. Baisu. Tiesiogiai žodžiai prasim. A ką daryti? Na ką, pereinam truputėlį prie kitos tematikos. Pirms epizodas buvo tiesiog pradžiu vienam vandens telkinį apžėlusiam. Pasigaudėm, o dabar pakol liets nepradėjo lygti, nes pranašau ir taip visą dieną. Noriu truputėlį papasakoti apie skirtingus šeterbaits, spiningus jiem.
Pradžioj, kaip matėt, žvejojo su Savage Gear Revenge iki 45 gramų. Tikrai viskas ok, kotelis yra bandymų stadijoj. Dabar jisai tikrai su juo daug gaudo, tiek, sakykime, su live sonaru, kai reikia starkiukam kažkokie, mažesnėm lydekėlėm, voblerim labai daug gaudėt. Vat būtent 4-baitais labai nemažai gaudo. Žodžiu, tas kotelis yra testam, kad galėčia būtent jums papasakoti ir parodyti. Tai jisai iš principo labai universals, labai toks už tokio, kaip sako, kaino, labai neblogai tenkantis pakankamai nemažai tematikai. Jisai nėra faktas, kad tinkamiaus viskam, bet dėl savo tokia pakankamai nebloga blanka, sakykime, savybių, jisai labai neblogai atidirb voblers, labai neblogai gumą atidirb. Aišku, reikia įsiverti tik į kokios gramatūros jūs jį naudoja, tie pačią terbeitę, prožolis, va kaip matėt, pirmam epizod, viskas labai neblogai. Šiandien bus jau pakart kiti dokutelį. Tai bus mano galingasis GTX, Exclusives tas vadinams, iki 70 gramų. Ir bus tikrai mano viens iš mėgstamų tokių Breedents iki Monster Calling mažoji serijai, sakykime. Tai šitas kutelis irgi, kaip ir būtent GTX, yra tikrai labai aštrus, bet kartu ir turi tą tokią plastiškumą. Sakykime, Savage Gears yra truputėlį sukoncentruos labiau galbūt į viršūnės pusę, bet tai leidžia kartu labai neblogai va, tokius masalus kaip četirbeitus išmesti. Ir tą pasieko, jisai turi pakankamai lengvo metimo. Su šito bus dar aiškinamasi, porą žvejybų turėjo, bet šiandien daugiau susikoncentruos, o būtent Breedents Calling Monster iki 30 gramų, tikrai jau pas man ne vien sezons. Aštars plastiškai, kaip aš sako, su poruot su vienetuku varyvasa, ja maksimalus toks išlaikiams yra. Ir būtent aš jį naudoju, kai yra sunkesnės sąlygos, didelis vėjai, sakykime, tolimesnių metimų, reikia vis tiek kastingų tokių negali pasiekti, mažesnio svorio, tai vat būtent jį tada pasimu. Ir kartu, kai reikia man kažkokių didesnių ešerių žvejoti. Kaip matėt, mano ešerių žvejyb, kur buvo su četirbeitės ir kur tikrai buvo pagaut, oi, į akytį kažką atsikrytą, kai buvo tikrai sugaudėti labai gražus ešerį, būtent su tuo koteliu, tai aš jį būtent ir naudoju, kai žino, kad didesnį ešerį gali sukibti būtent tokį galingesnį, reikia, kad juos atlaikytų, nes didesnis masals, kaip čia terbeits, ir, sakykime, pakankamai leuns kotelis, tikrai ne pat geriausia kombinacija, jūs turėt turėti galios pakirsti tuo pat didesnį ešerį su mažu leunų kotų, ten sakykime iki 10 gramų, nu nebent va kaip noikės, tokius mažus četirbeitus dar jūs galit kažkiek patusgyti ir viskas gal ir ok, ten iki kokių 15 gramų, bet iš principo aš jau skaito, kad 20-30 gramų turi būti užmetims su truputėlį didesnis četirbeitas, tai būtent šitas GTX ir būtent Breedent šiandien bus antroji daly jau, sakykime, naudojam pas mane. Dabar kas liečia pačius četirbeitus. Pas mum vieni juos naudoja, kiti pakankamai mažai, bet aš skaito, kad vasaros metu tai yra vienas iš lengviausių ir tikrai labai gerai dirbančių masalų. Lengviausių turiu omeny pravedimą būdui, sakykime, žmonėm, kurie nelabai mok ir žina, kaip žvejoti, todėl, kad jisai turi iš principo vieno kabliuko ir tas kabliuks yra lopetėlai, kabliuks ir tas kabliuks yra uždengiams būtent tos lopetėlės. Tai mum visada geriau ir prožolis prasived ir neturi kažkokių tokių didelių bėdžių su kliuvinės. Yra, aišku, ir kitokie tipažai jau, sakykime, su šepetėlį, su kažkokiom vėlykėm priekyjim pastatyti, kurie dar papildomai apsauga kažkokių kliuvinių. Tai būtent su šitais jos četirbeitais mes tikrai galim
pakankamai neblogai žolėse žvejoti skirtingose, aišku, jei tos vadinamos glytės, nieka jūs ten nepažvejosit, bet iš principo jūs galit daug ką nuveikti ir dažniausiu atveju visiems rekomenduojant čia terbeitų uždėti kažkokį vyžiuko, kažkokį twister, kažkokio žuvytė, tikrai tai priduot daugiau veiksmą, todėl kad tam tiekor papildo muodeg, prie ją visą tą tokią baisulinę, sakykime, darbą, dar papildomai daduot tos agresijos. Ir kodėl čia terbeits yra pakankamai geras ir stepars, sakykime, vasaros žvejybose? Todėl, kad pirmiausia, jisai yra labai agresyvus. Kai mes turim, sakykime, vasaro daug žolių, kažkokie mikroorganizmai, užteršt vanduo, tai, užteršt turiu minį žalis, ten baldžovis pakėlt, mutera, kaip čia pasakyti, drums be galą. Būtent visi šitie veiksniai, kaip agresyvums, būtent daug vibracijos leidž plišūnui pamatyti jūsų masalo ir greičiau ir aiškiau reaguoti į tai. Tai dėl to jisai ir yra toks pakankamai darbins, tikrai nedidelis lydeks gauda labai gerai, ešerius labai gauda gerai. Kitai žuviai gal truputėlį silpniau, bet tokie šiaip starkius, kur seklos užtankos yra argi tikrai be problemų kel. Vienintelis dalyks, kad aišku, kokie salačiai ten šapalai jaučia ne tą temą, tiek ne jų tem, bet to tradicinį užtvankų kažkokių nedidelių tvenkinių žuvį tikrai jisai labai labai gerai vilioj. Ir sako, vasaro žmonėm be patirtis, jūs tiesiog dedatis, mėtot aplionk labai greitai, pakankamai greit pravedims, jeigu patsai čia terbeits leidž daryti greito pravedimo. Ir čia prieinam prie kitą momentą, kad daleiskim, jie labai būn skirtingą savo darbą, būn vieni masalai, sakykime, lėtesin, lėčiau lopet dirb, pas kitos yra su tiesiog pasivartimu ir jisai taip pusikor, kad ten atrodo viskas barš, tarš, dantysė pas jūs barš, jeigu kods geresis yra, čia taip juokai sako. Tai visiems bičiulė bus didžiulis patarims įsigyti skirtingų modelių. Nesėskit ant vieną, kad ale čia kažkoks viens geriausiai yra. Ne, taip nėra. Jie visi turi labai skirtingo darbo. Pas man yra tiek savadžgyra, tiek proreksa, tiek noikė, tiek megabasa, tiek suomių, va turiu įdomių rankų darbą gamintoje čia terbeitų. Tai skiriasi ir lopetos, svoris skiriasi, sako patsai darbs. Ir geriau pasiimt po kelią, po vieno, po du iš kiekvienos kompanijos pasiimė, va, 4-5 kompanijos, jūs turite ten apie 10 masaliukų, super, va tiek yra. Ir reik turėti būtent tepalus, tepalai, žinokit, juodos tepalai vasarų yra, jie be galo gerai dirbantis, galbūt su blizgučiu, galbūt be blizgučia, ir tada jau dedat skirtingus masalus, va, pavyzdžiui, pirmoji daly buvo labai gerai sudirba su Crazy Fish'a, vežiukais, į vien svarts davė, ten bandžio kitoks ir žuvyts, niek nekyba, vat tiesiog atjungt, skirtingus spalvus bandžio ir te dirba realiai dvi spalvos, sakykime, tai buvo tamsus, vien su rūžau papel, sakykime, čia terbeita kids buvo su toks salotin, tai ant jų viskas ir buvo pagaut, visokius baltus dėjo, skirtingus tipažus dėjo, visiškai nulis, kaip sakyti, reakcijos, va tiesiog ant tą žodžią prasėm. Tai reiškia, netgi ir tokius agresyvius masalus, žavis reaguoja į spalvo, kažkas jį patenk, nepatenk, tai žodžiu. Bet šiaip, dėkit žuvyts, dėkit slagus, va pavyzdžiui, savadžgyra labai neblogi, yra tokie nedidelis su slagas, tas slagas neduoja tokios agresijos, bet ešerim labai patenk tavo dėgytės, ten maskatuoji kaip slėkiuks, tai šaun dažnu atveju. Vėžiai labai tenk, nes būtent čia terbeits, jisai labai gerai užko ir tos kojos ten belekaip gerai jūd, tai agresijos atžvilgių labai gerai dirb. Paprastus žuvytės, praeitis metais nemažai rodžio būtent
kaip gaudžio. Ir argi, nu, viskas labai liuks buvo, vat sako, ir su ešeriais šiais metais fantastinė argi žvejyba turėjo sekulus, tvenkint buvo 1.5 metrą, kelmynai, nu, prasitraukiniai, atakos belia kokią gerumą, tai ten lankstė brydė, nu, belia kaip. Bet nebuvo tikla kažkaip filmuoti nieką, tai visiškai tušsi, kaip sakyt, be kamerų buvo. Ir kažkaip nutariau, kad, nu, reik kažkaip parodyti ir jum, kad galim su jais pažvejoti. Tai žodžiu, čia terbeitus, kai mes renkamės papunkčiui dedam skirtingų firmų, turim rinkti skirtingų svorių, nes jie skirtingai praeint palei savo gylius nusvorę. Kai rinksimės firmo, tai greičiausiai ir darbs mūsų bus pakankamai skirtingas, bet tai reikia įsivertinti. Vieni čia terbeitai turi ilgesnius kabliukus, čia daugiau adaptuoti europietiški, japoniški turi trumpus. Trumpi kabliukai didžiausi minus mūsų atžvilgių yra, ypač lydekų žvejyboje, todėl kad čia terbeitas atrodo kaip ir didelis, uždedam guminuko ir tas kabliukas yra labai lupetėlės. Ir tą pasiekoj pakirtimai būna pakankamai tuštokį, todėl kad lydeka atakuoj, dar ta blėk, dar tie kušiukai kažkokie, jei prasikirtima nėra tokia gera, tai va čia didžiausia, sakykime, japoniškų čia terbeitų bėd, kad jų yra trumpo kabliukai. Europietiškai, savadžgi ir kitos kompanijos, taip pat Suomiai mana, naudojam, turi ilgesnius kabliukus, tikrai pakirtimas visiškai nėra praktiškai jokių problemų. Tai va, bičiulė, spalvos, kaip sako, tepalą nebijokit, skirtingus aukselės, mylinumas, ružavumas, galsvumas. Čia terbeitui būtent nereikia, kad būtų kažkas wow ten tokia. Masalus, pavyzdžiui, kai dedat kažkokius ant pačią čia terbeitą, būtent stenkitis truputėlį sutaikyti spalvus, kad tas masals kažkaip neįsiskirtų. Todėl, kad jeigu jisai bus kažkoks gal no, su odė graudon daleiskim, žuvis dažnai reaguoja į jūsų to uodego, čia puštos uodegos, bet lygiai čia terbeits būna nelies ar ten masalt. Tai šiuo atžvilgiu stenkitis toks, kad jas ventisėsins, kad jisai žuvis norėtų būtent viso masalo praryti. Ir tada geriausiai yra pasiteisinimai. Aišku, kartais nėra tokių vien, nu, kaip sakyti, išlygų, kad tik taip turi būti. Ne, nu, fakt, reikia eksperimentuoti, bet iš patirtis galiu pasakyti, kad geriau yra turėti kažkokį, sakykime, viso apačio, va, pavyzdžiui, rausvo, kaip va, su šito vėžiu yra. Ir tokiu būdu, sakykime, nu, jisai iš apačio žovis mato, tai jam vis čia toks yra, sakykime, matu mums gars. Tai jisai yra atakuoj viso. Jeigu tai būtų kažkokios lupetėlės tik tai rausvos, pavyzdžiui, ešeris, tai labai dažno atveju jisai prilek ir čiamp, sakykime, prie tas lupetėls ir tokiu būdu tiesiog nuplėšai ir viskas. Tai va, bičiuliai, bus klausimų, būtinai uždavinėkit, pasistengs kažkaip kažkiek atsakyti jum, kiek mano jau tą patirtį leis, bet šiaip, ką žino, tikrai naudokit, žinokit, vasarą, sakau, kai dabar tokie orai yra, kai karšiai yra, tikrai jie labai gerai dirbant yra ir aš vis dėlto skaityčiau netgi pranašėsim praktiškai už paprasto gumą ar ten voblę ir dažnu atveju. Lygiavertis realiai yra sukrei, spinnerbaitui kažkokiam, todėl kad ir jie būna daug agresijos, masalai pats nėra pats didžiaus ir tą pasiekoj, sako, provokacija yra tikrai labai labai neblog ir no, neišnaudoti tokių gerų smagių masalų būtų tiesiog neetiška. Greičiausiai nepagausit kažkokių stebuklų su juo, bet ten lydekus iki 3 kg tikrai pasirašo pakankamai normaliai. Jeigu vandens telkins, aišku, nėra nudrožts, kas pakankamai dažnai šiuo laiku yra, šiaip pripažinti. Bet, nu, bet kokiu atveju, čia priklausos nuo vandens telkinio, vienur kažkiek įlėks didesnių, kitur ne, bet tos visos tokios iki kilogramą švaikės tikrai jos ten belia kaip smagiai kiomp, tai tikrai sakom, naudokitės, bičiulė, ir tam kartui bus tiek. Pažiūrėsim, kaip su tuo plėšūnu. Didelių kažką nesitikiu, bet vieno kito silkį tikiuosi, kad dar pagausi. Gal eigoj dar kažką ir papasakos. Einam žvejot, bičiulė, ir matysim, kaip čia viskas mum baigsis.
kur čia turime šeriuks greičiausiai. Taip. Jop. O, jis gražuotis. Opa, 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 opa. Žolynė veža. Va. Kaip matot, vis tarkoj. Čia tirbeitis sako, nėra lengva vis apmusijais kaip verinti. Bet sudalyvauji kart nu kartą. Gerai, einam susitvarkyti. Ešeriuks. Truputėlį pakeitim. Kaip sakyt, goms, čia tirbeitas spalus ir vėl va, gražiai sugurgė. Nedidelis ešeriuks, bet kaip sako, kūdelis. Uždėjos vadžgyrą gumą tokio irgi teisingo, kaip sakyt. Nu, iki čia tirbeits ir va, tik kiša galiukė. Super. Taip, cika, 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 va, ir dar viens. Nu, savadžgyra kraft blik, oi, gom, nu, ikė, čia tirbeits, ir kai matot spalvus suderytos, oi, kad tu čia nekritinėtum, bėk į savo stichiją, tai, Kraft blik nuo savadžgyra, labai geros spalvos, noikės nedidelis irgi čia tirbeits. Sako, ne visad jie dirbantys yra, bet kartais gerai teisingai sukombinavus pačias spalvas, tikrai labai labai neblogai gražiai susidarbuoji. Nedidelė šeriukai, bet vis tiek kitaip negu įprastai. Dar vienas. Ant šviesos nebeėmė. Iš karto persidėjo vėlgi. Oi, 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 oi. Noikė. Tamsus toks. Juods, su juodum lapelis tamsesint. Ir crazy fish'a naujai uodegėlė. Ir labai argi graži kombinacija ir vėl o, dirba. Tai kaitalė reik būtinai, nes žavis pripranta, aš kaip sako, pripranta prie spalvos, pripranta prie kažkokio pravedimą ir tik tai nebėra atsiliepimų kažkokių, sakykime, žavis, kur mes galėtumėm pajūsti, kad tai kibims į prisilietim, žinot, tokiam tipaž, tai iš karto mes keičiam į kažką tokią kitokia, realiai visada stengios praktiškai kardinaliai keisti kažko. Tai didmasala, tai spalvo ir tas leidžia vėl iš naujo truputėlį užkurti juos, kiek jau jie ten besikors. Nors aišku, dažniausiai nurenkam yra tie pirmieji agresyviausi, paskui jau ten, kuris dar šiaip netaip kažko, nu, į trečią dar hailierą, ne, įsikabina. Ir jau trečias, kaip sakyt, bangtok jau išdirbti, jau iš paskutiniųjų. Jeigu žinom, kad aišku žovis yra tenai toj vietoj pakankamai daugiaus, jinai nemigruojant kažkur yra, taip galim ilgiau užsilaikyti, bet iš praktikos kažkaip pastebiu, kad sukiom, kas jau sukiom, labai greitai pradžioj, paskui sako pakaitaliui masalo dar kažkas sukiom ir jau
trečią bangą būna jau labai išdirbti, kaip sakyti. Jau daug reikia labai įdėti viską, kad juos ten ištraukti. Tai nesutik ar vert, jeigu jie nėra dideli, sakykime, tie žuveliukai. Jeigu stambus taip, tada jau yra vert pasidarbuoti ir ilgiau. Bet taip, mano, kad geriausiau tada vėl apeiti kažkokius taškus kitus ir iš naujo viską užkurti. Net laikė. Čip, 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 čip. Na, grožio. Tokio pat žalianko pasičiopai. Kaip ir pati. Tik ta mūsų silkelą, koks tas mūsų masaliuks. Silkelą namo, auginti raumenę, o šitas toliau darbuotis. Čia vėl Craft Blicks, nuo savačgyra ir čia jau T-Rex. Ta kombinacija irgi superinė. Dirb neblogai. Na, silkė. Dar vis paganom vieno kitą. Salotos. Oi, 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 oi. Es negražuolo. Dydžia nėra, bet pasipriešinimą daugiau. Na. Arti legalumą. Nešok, nešok, nešok. Čia davo tu cirku. Niekam nereik. Būk sveik drūt, kaip sakyt. Mažytis, mažytis, mažytis. Okidoki. Okay.